Alfa LT redakcijoje Neringa Venskienė, laba diena. Ponė Venskienė, jūs kaip drąsos kelios rinkimų sąrašo lyderė, kaip prognozuotumėt Seimo rinkimus ir jūsų politiniai partijai, politiniai jėgai, kokios yra perspektyvos? Aš manau, tai, kad šiuo metu jau paskelbti reitingai rodo, kad valdžia pripažįsta, kad mes esam tikrai stipri politinė jėga ir mes į Seimą pateksime. O kiek tų žmonių, kam pasiseks, tai aišku, tai tik laiko klausimas, bet aš manau, kad daug. O daug reiškia ką? Manau, kad mažiausiai 20-30. Jūs dabar, kai važinėjat po Lietuvą, jūs daug važinėjat, daug susitinkat su daug žmonių, kokios yra nuotaikos apskritai prieš rinkimus, ne tik jūsų atžvilgiu? Pagrindė mes važiuojam susitikti su tais, kurie mus palaiko. Bet aš galiu pasakyti, aš ir Klaipėdoje, ir Šiauliuose vaikščiau ir gatvėmis, buvau ir prekybos centruose, ir turguje. Tai aš galiu pasakyti, kad palaikymas yra labai didelis. Jūsų pagrindinė oponentė, jūs kandidatuojat prieš dabartinę Seimo pirmininkę Ireną Degutienę, kuri kelis kartus laimėjo šioje apygardoje, kurioje balsuoja ir užsienio lietuviai. Jos štabas pradžioje atsargiau, dabar jau tarsi atvirai. Kaltina jūs, jog Vilniuje yra Artūro Zuoko būtas, kur gali visi registruotis ir jog ten pradėjo registruotis jūsų šalininkai. Mhm. Tai aš manau, kad galbūt pati Degutienė muša ir pati rėkia, nes mano šalininkų, kurie registruotųsi, būtė tikrai nėra. O tai, kad kažkokiam būte, kuris priklauso Zuoko savivaldybei, tai aš manau tik tai pajamų mokesčio problema, nes tada visos tas pajamų mokestis ir lieka Vilniui. Tai tie visi kaltinimai yra, rodo ką? Aš iš esmės tai būčiau ir pati kreipusius į VRK, kad išsiaiškintų, kas tenai registruojasi, o tai, kad Degutienė kreipėsi, tai labai gerai, aš pati noriu, kad būtų išsiaiškinta. Tai rodo, kad jie pradėjo puolimą. Jūsų partijos tokie žinomi veidai kandidatuoja prieš, taip pat prieš kitus konservatorių lyderius, Algirdas Pratasas prieš Rasą Juknevičienę, du labai dešiniųjų pažiūrų žmonės, tikrai dešiniojoje apygardoje tradiciškai Kaune. Taip pat Aurelija Stancikinė prieš Andrių Kubilių, kuri taip pat labai gerai žinoma dešiniųjų ratuose. Ką tai reiškia ir kaip jūs vertinat jų perspektyvą? Tai mes manome, kad konservatoriai tai iš esmės ir yra atsakingi už tai, dėl ko Lietuva, galima sakyti, bedugnėje. Visa ta 52 milijardų skola, visiškas valstybės degradavimas, visiška supausi teisėsauga, tai iš esmės tai galima sakyti ir simboliai, dėl prieš ką reikia kovoti. O kalbant apie jūsų pagrindinius akcentus, kokie būtų jūsų, na, kiekviena partija tarsi turi tokius, na, momentus, į kuriuos labiausiai akcentuojasi. Ką jūs akcentuotumėt jūsų partiją ir jeigu bus jūsų frakcija? Tai labiausiai tai teisingumas. Teisingumas visose srityse, ne tik teisėtvarkoje, bet visur, finansuose, mokesčiuose, ekonomikoje. Nu, žodžiu, visur, kad būtų teisė, nuo teisingumo nesiskirtų. Jūsų kritikai kaltina, jog jūs esate tarsi vienos istorijos arba vienos tragedijos partija, jėga ir kaltina jūs, lygindami su kitais galbūt lyderiais, kad tai tarsi yra jūsų ambicijų, jūsų problemų sprendimas eimas į Seimą. Tai gerbiamas Tomai, galiu pasakyti, tokio likimo, koks man teko, tai tikrai nelinkėčiau niekam. Tai brolio mergaitė išprievartauta, brolis 37 metų nužudytas, mano tėvai neturi ramaus gyvenimo, aš praradau darbą Kauno apygardos teisme, išbraukta iš doktorantūros, bet jeigu jau tai man buvo lemta, tai nieko nepadarysi. Tai tokia kaina, aš manau, nei vienas nesirinktų politiko to kelio, bet maniau, ir nėra iš esmės ir ką daryti, ir iš kitos pusės tai aš ir gyventi taip nenoriu. Aš nenoriu tokio Lietuvoje ir nematau čia jokios ateities. Jeigu taip, kaip šiuo metu viskas vyksta, tai tas gyvenimas faktiškai jau neįmanomas. O tai, ką jie kalba, tai yra begalės bylų. Tai ne tik pedofilijos byla, tai yra ir Kusaitės byla, yra Pociūno byla, yra Beresnečios byla, o ar jos iki šiol yra ištirtos, irgi niekas nėra ištirta. Tai vienos bylos istorija, tai tokios bylos nelinkėčiau niekam. Tai, Tomai, žinau, iškusai, kad aš esu visiškai pražilus, tai man 40 metų, bet dėl ko aš pražilau? Dėl teisėsaugos teismų
Jūs pati daug metų dirbot ir tokiam sudėtingam, specifiškam teisme. Vis dėlto, kaip jūs įvardintumėt, kodėl yra tikrai tokia didelio masto korupcija teisėsaugoj? Ir jinai niekaip neįveikiama ir tarsi niekas nesureaguoja. Mes matom skandalus didelius teisėsaugoj, o Seimo teisės teisėtvarkos komiteto pirmininko Stasio Šedbaro, nežinau, kiek laiko nesumatęs niekur komentuojančio pagrindinius įvykius. Prezidentė tarsi Dalia Grybauskaitė pradžioje akcentavo, kad vykdys reformas, dabar gina jos pačios susikompromitavusius prokurorus ir kitus pareigūnus. Kas įvyksta, kad politikai, kurie akcentuoja, kad jie užsiims teisėsaugą, teisėtvarką, vėliau palūžta? Bet aš manau, tai pagrindinė problema tai yra uždara teismų sistema. Visiškai nėra jokios atsakomybės. Teisėjai, galim sakyti, atskaitingi savo vadovai, aukščiausio teismo pirmininkui Kryževičiui. Tai negali būti jokios reformos daromos pačių teisėjų. Tai turi kažkokia atskira institucija, kuri kontroliuotų teisėjus. Tai tarkim, net ir bylų pralaimėjimo atveju Europos žmogaus teisių teismas. Tai ar nors vienas teisėjas už tai atsakė, dėl ko iš valstybės buvo priteista žala piliečiams. Tai ir apie tai reikia svarstyti. Tai jau net, sakau, ir Europos žmogaus teisių teismo atveju, tai visa ta žala turėtų būti priteista iš tą žalą padariusių teisėjų. Tai nesant asmeninės atsakomybės, kalbėti apie kažkokias teismų pertvarkas iš vis net nėra prasmės. Jūsų rinkiminiam sąraše yra, bent jau pirmam dešimtukė yra daug skirtingų, bet žinomų žmonių. Kiek žemiau yra mažiau žinomi žmonės. Kaip jūs parinkot kandidatus, kaip jie sutarė tarpusavyje ir ką jūs siūlot piliečiams? Tai aš tai manau, kad mūsų drąsos kelio sąrašas tai yra tikrai puikus. Ir jeigu lygint su kitom partijom, tai turbūt pats geriausias. Tai aš net nenoriu girtis, bet 15 mokslo daktarų, iš jų 4 profesoriai, yra 13 teisininkų, 9 ekonominių išsilavinimų, 18 pedagoginių, yra 4 gydytojai. Nu, žodžiu, tikrai tie žmonės ir protingi, ir sąžiningi, ir teisingi. O tas sąrašas tai buvo sudėliotas iš esmės pagal nuopelnus, pagal jų pasiekimus profesinėje srityje, pagal jų, galim sakyti, principingumą ir pagal tai, kiek jie dalyvavo kuriant partiją. Tai koordinacinės tarybos nariai, galima sakyti, yra sąrašo pradžioje. O kalbant dabar apie tas visas bylas, kurios yra, Vyriausio rinkimų komisija leido jūs patraukti baudžiamojo atsakomybėn, bet neleido suimti. Sakoma, kad politinis elitas labai primygtinai norėjo, kad komisija priimtų tokį sprendimą, nes kaip juokavome, kad koks kvailas prokuroras nesugalvotų prieš rinkimus jūs susilaikyti. Tai sunku pasakyti, bet aš... Ir taip tarsi pakelti populiarumą. Tai taip, tai aš manau, tarkim, suėmimas tai priešingai, jiems atneštų nenaudą, tai būtent dėl to ir buvo neleista suimti. Bet aš galiu pasakyti, tai tos bylos yra pačios elementariausios. Nieko nereikia, reikia tik vaizdo įrašo, kaip buvo vykdomas gegužės 17 Kondratievo teismo sprendimas. Ir tada visi pamatytų, kas padarė nusikaltimus, ar aš padariau, ar tie, kurie vykdė tą sprendimą. Tai čia nereikia jokių įrodymų, nereikia jokių apklausų, jokių akistatų, reikia vienintelio vaizdo įrašo. Tai vaizdo įrašo neišsireikalavo nei Seimas, balsavęs už mano neliečiamybės panaikinimą, nei Vyriausia rinkimų komisija. Tai jiem ta tiesa nesvarbi. O dabar pedofilijos byla šiandien tęsiasi toliau. Yra liūdimai profesorės Bloznelytės, o jinai savo ruoštų kitos pusės yra kaltinama šmeištų ir persekiojama. Kaip jūs vertintumėt dabar perspektyvas tos bylos ir iš šių žmonių? Tai gerimą suomatį, dabar gydytoja Bloznelytė, profesorė, 6 vaikų mama, tai koks jai tikslas meluoti ir koks jai tikslas šmeišti? Šiaip labai žinoma gydytoja. Tai aš galiu pasakyti, bet čia ir yra visa esmė, tarkim, mano brolio pareiškimai, tai buvo ne vienas, kad prašau apžiūrėti ūsą, prašau apžiūrėti, padaryti kūno apžiūrą, kadangi mergaitė pasakoja pas jį raudoną, tai niekas į tos prašymus nereagavo. Tai aš galiu ir sąžininkai pasakyti, kad prieš rengiant Rūtą Janutinį laidą, jinai man paskambino ir pasakė, kad gal aš galėčiau tai gydytojai paskambinti. Ir aš paskambinau. Ir aš pati net neatsimenu, bet nes aš matyt po brolio laidotuvių tokiam strese buvau, kad jinai buvo nevatėjusi ir man siūlėsi, kad jinai paliūdys, kad ūsas pas ją lankėsi. Bet aš jai atsakiau, kad man dabar jau tų liūdimų nereikia, brolis palaidotas.
Tai aš čia net nėra kalbos apie tai, kad jinai šmeižia ar meluoja. Tai paprasčiausiai žmogus atlikė savo pilietinę pareigą, nes aš manau, jinai jau negalėjo žiūrėti tai, kas įvyksta. O pati ta pedofilijos bylos baigtis, tai auka dabar atsidūrė kaltinamo pedofiliją aplinkoje. Taigi ūsas gynė Stankūnaitę, o Stankūnaitė ūsą, o mergaitės parodymai prieš juos abu, tai ar galima tikėtis kažko gero, bet aš manau, kad jeigu, tarkim, ūsą ir išteisintų, tai manau, tai esmės jau nekeistų. Nes tas, kas sekė tos 4 metus įvykius, tai matė, kas yra teisus, o kas ne. Bet tarsi nusistatymas teismų vadovų ir viešas jūsų smerkimas rodo, kad netgi turbūt teisėjų tarpe priimti sprendimą, kuris būtų vienoje ar kitoje byloje palankus jum, tarsi būtų pasirodyti juoda avim tarp baltų avių. Tai aš iš teismų, tai aš galiu pasakyti, aš nieko nesitikiu, bet aš galiu pasakyti, papasakoti net ir tokius atvejus, tarkim, kovo 23-ąją pirmą kartą vykdant teismo sprendimą, tai apsaugos darbuotojas, kuris pats gyveno mano name, kuriame, galim sakyti, aš išlaikiau, aš pirkau maistą iš savo uždarbio, tai jisai partrenkęs mano mamą ir jai atskilo kaulas prie pėties, jinai dabar yra tampoma po teismus, mano mamai pradėtas iki teisminis tyrimas, tas pats apsaugos darbuotojas tetai mano išdaužęs 3 dantis, dabar jau vienas dantis jau juoduoja, jau reikės įkeisti, jisai prašo iš jos 10 000 ir tėtos būtas areštuotas. Tai iki kokio nužmogėjimo viskas yra, kaip viskas yra nukritę, tai dabar žmonės buvę kieme, taigi jie nieko nedarė, jie tik tai žiūrėjo, kaip vykdomas teismo sprendimas. Tai dar dėl 4 piliečių yra kreiptasi į VRK dėl jų teisinės neliečiamybės panaikinimų, kadangi jie yra drąsos kelio sąraše, jie yra kandidatai į Seimą. Tai čia nereikia būti nei teisininku, nereikia būti nei profesorium, čia plika akimi matosi ta netiesa. Jūs dabar rašote dar vieną knygą. Aš ją, galima sakyti, parašiau, aš ją sudėliau iš savo straipsnio. Ir tai yra būtent apie gegužės 17-os... Tomai, ne tai, kad gegužės 17-os, bet aš kiekvieną kartą turėdama laiko bandžiau reaguoti į visą tą melą, tarkim, į Šimašiaus kalbas, į Šalaševičiūtės kalbas, į Žiobienės kalbas, į laidas, kuriuose buvo meluojama. Ir šiuo metu aš iš tų straipsnių sudėliau tokią, galima sakyti, knygą. O kodėl jūs manot, jūs sakot nužmogėjimas, kodėl jūs manot toks jis yra? Aš nemanau, kad pagrindinė problema tai Lietuvoje yra korupcija, kad dėl pinigų, dėl turto žmonės padarytų bet ką. Ir pats pagrindinis dalykas tai yra begalinis tas turto ir pinigų troškimas. Ačiū už pokalbį.